Lá bei dir, ne? Dauguma tikriausiai klauso, tai įsijungia garsą, kai kurie ne. Einu su reikalais, tai norėjau pafilmuoti vaizdus gražios Šeduvos. Ten neįsim, bet Kotiškių gatvelė prasideda maždaug prie lelijos bendrabučio, praeina pro leliją ir čia Kotiškių kalnelis. Aišku, tik nuogirdos, aš vėl nepasiruošęs, nieko neskaitęs, bet esu girdėjęs, kad Kotiškis pavadinimas kilęs nuo seno žodžio lietuviško kutavoti, nukutavots. Esu skaitęs senose maldaknygėse. Tas žodis reiškia nukankinti. Ten šio kalnelio, kur visi linksmai mėgstat nusileisti rogutėm, kai sniego būna. Tikėtinai carinės Rusijos laikais ar dar vėlesniais darau prielaidą, aš darau savo prielaidą, kad čia stovėjo kartuvės. Ar buvo įrengta tam tikra bausmių vieta, kutavonės vieta. Ačiū, kas širdutę mane uždėtų už tai, ką pafilmuoju. Ir ačiū už kritiką. Filmuoju vien dėl to šiuos vaizdelius, kad man patinka Šeduva ir jos gyventojai, taip pat architektūra ir medžiai. O bent kokia fotografija ar filmuota medžiaga anksčiau ar vėliau taps atgyvenas, senas reportažas, sena informacija. Gal kam bus įdomu pasižiūrėti, kaip atrodė medžiai, kurių gali nelikti, ar architektūra, nes namai keičiasi, persistato. Ir Šeduva yra gražus miestelis, pastatai yra senoviniai. Ir šį video,
kaip ir kitus, pabaigsim prie Verbliugevičių namo, kur buvo pirmoji progimnazija. Na, o jei suklysiu, ką nors kalbėdamas, jūs maloniai mane pataisysit po video savo nepiktose komentaruose. Įdarėme Kėdainių gatvę ir nufilmuojam pro gimnaziją, va nesuklydau. Tai tiek, iki.